Labą dieną, gerbiami svečiai. Labas visiems susirinkusiems, atvykusius į pavasario laiškų koncertą, į jau tradicinį kasmetinį renginį, kurį organizuoja Užliedžių bendruomenė. Ir šis pavasario laiškų koncertas, daugiametis, yra skirtas Kęstučiui Visockui. Kęstutis Visockas, ilgametis Užliedžių kultūros centro darbuotojas, ansamblio Spiečius vadovas, mylimas vaikų muzikos mokytojas, kuris dabar yra iškeliavęs į kitą pasaulį ir todėl yra organizuojami jo atminimui pavasario laiškai. Sveiki atvykę! Šį koncertą turėjome pradėti su Kęstučio sukurta daina ir kolektyvas Spiečius neiširęs toliau norėjo koncertuoti šioje scenoje, bet atsitiko kaip atsitiko. Lygos nesirenka ką užpulti ir nesirenka kada, bet ištrauką iš Kęstučio sukurtos dainos aš noriu perskaityti eilėmis. Niekas negali suprasti manęs, kaip aš laukiu, ilgiuosi, kaip man trūksta tavęs. Skamba tau daina mano, skamba tau širdis mano, ar gali tu jos išklausyti? Čia buvo ištrauka iš Kęstučio dainos, bet kadangi nėra Spiečiaus, yra kitas užliediškis. Užliediškis Jonas Mikša, kuris atidarys šį šventinį koncertą su puikia nuotaika, su puikiomis dainomis. Dainuokite kartu ir pasitikite jį. Plojimai! Ačiū. Ačiū, labą dieną. Man didžiulė garbė pradėti šį daugelio kolektyvų koncertą. Taigi, manau, kad visi kartu turiningai praleisime šią popietę. Taigi, pabūnam kartu. Šiaip galime drąsiai padainuoti visi kartu. Čia, kiek žinau, visi dainuojantis pasilinguodami, pasisipuodami. Dar pabūk naktyje, palauk naktelę. Ryto dar naktyje nekvies, palauk. Laiko sustabdyti
sustabdyti nieks negali. Visą tai žinau, tačiau vėl ir vėl tavęs prašau, palauk. Ir todėl sustok, palauk, naktelę. Ryto dar naktį nekvies, palauk. Laiko sustabdyti nieks negali. Visą tai žinau, tačiau vėl ir vėl tavęs prašau, palauk. Ačiū Jums labai. Ačiū, tokia romantiška daina, baladė, sakysime taip, tai nelabai ir norėsiu dainuoti, ar ne? Na, sekančią dainą, tai tikrai dainuosim kartu, bent jau priedainį, aš manau, tikrai. Važiuojam. Puikiai visiems pažįstama Hiperbolės daina, jau dabar galim mėgotis. Aš žinau, kad dar nelabai norisi. Kiek laužų, kibirkščiuoja aplink, tarp laužų, tarp beržų, tu mane prisimink. Tarp laužų, tarp beržų, tu mane prisimink. Prie kiekvienų buvau pasėdėjęs kalnais, su draugais dainavau ir mąsčiau su draugais. Prie kiekvieno širdį kibirkštėlę nešu, o mane ir girdi, prie laužų, prie beržų, o mane ir girdi. Nesakyk, kad toli, nesakyk, pamiršai. Jeigu aš pakely, liepsnoja laužai. Nesakyk, kad toli, nesakyk, pamiršai. Jeigu aš pakely, liepsnoja laužai. Ties ugnelė žara, aš likau su visais, nors manęs čia nėra. Pasislinktumei tu, tai prisėsčiau šalia, aš ir vėl išeinu su pušie šakele. Su draugais dainavau ir mąsčiau su draugais, nuo kiekvieno širdį kibirkštėlę nešu. O mane ir girdi, prie laužų, prie beržų, o mane ir girdi. Nesakyk, kad toli, nesakyk, pamiršai. Jeigu aš pakely, liepsnoja laužai. Nesakyk, kad toli, nesakyk, pamiršai. Jeigu aš pakely, liepsnoja laužai. Nu, visai puikiai. Dar vieną kartą prie dainiukas bus, tai jau dainuos visi. Garsiai, garsiai, Iveta nedainuoji, Girdžiu nedainuoji. Visi kartu. Nesakyk, kad toli, nesakyk, pamiršai. Jeigu aš pakely, liepsnoja laužai. Nesakyk, kad toli, nesakyk, pamiršai. Jeigu aš pakely, liepsnoja laužai. Nelinkiu, kad pas jūs širdyse laužai liepsnotų dar ilgai, ilgai ir kūrybiškai. Ačiū Jums labai, ačiū. Ačiū Jonui, dar kartelį paplokite. Norime pakviesti kitą kolektyvą. Taip, ir kitas kolektyvas yra Babtų kultūros centro Vandžiogalos laisvalaikio salės folkloro ansamblis Griežlė. O pačiam salės gale įsikūrė svečiai, atskrenda Griežlė irgi paukštis. Taip. O va čia mūsų šitie paukščiai, čia Griežlės.
Gervės gal? O gervės. Gal Aš gervės. nelabai gaudausi paukščių. Aš irgi, aš geriau garsuose paukščių gaudausi. Aš tai daugiau tų garbanų. Sveiki gyvi, sveiki gyvi. Tai sveiki gyvi. Ar jūs turite atsivežę galbūt laišką tokį, kurį norėtumėt? Ar jūs jį pirmiau paskaitysite, ar pirmiau padainuosite? Laiškas pavasariui. Ta pikčiurna nudundėjo. Ta neklaužada. Žiema. Sveiks pavasarį atėjęs. Džiugina tava šviesa. Žemės kūnas nerimauja. Vėl nauja pradžia darbų. Pažėrė žibuoklių saujom, šviežia orą ant laukų. Rūpestingai tęsk kelionę. Džiugink mus garsais, spalvom. Virpa širdys net senolių. Šlovinsim tave dainom. Ir dabar visi paplokime, nes po jūsų plojimų pasirodo grįžlė. daina tai supokinė, tokia pati tikriausia pavasarinė. Kukavo povas,
užgirsiu, maža aš užgirsiu, dailio balsalį, dailio balsą. Ir trečia tokia apie meilę. Mes aiškinom, kad apie istoriją truputį Lietuvos. Dar neišaušo giedrė mielai, dar netekėjo šviesi saulelai, imsiu dargi rankelėm, eisiu lygion lankelėm, imsiu dargi rankelėm, eisiu lygion lankelėm, dar neišvariau nei pradalgėlių, dar nenupjoviau nei žolinėlių, pamačiau ateinančių mergelai vandenėlių, pamačiau ateinančių mergelai vandenėlių. Eikšin mergelą, eikšin mani, eikšin jaunoji, eikšin mani, kalbėsim žodelį, mainysim žiedelį, kalbėsim žodelį, mainysim žiedelį. Neisiu bernelį, neisiu intalį, neisiu jaunasai, neisiu intalį, pas mane mocinėlė, kad taip ilgai užtrukau, pas mane mocinėlė, kad taip ilgai užtrukau. Mokėk mergelą, mokėk atsakyt, mokėk jaunoji, mokėk atsakyt, atlaikė žąsų pulkas, nutūpė Dunojėlin, nutūpė Dunojėlin, sugrumstė vandenėlį, dar vandenėlis nenusistojo, dar vandenėlis nenusistojo, bernelis mergužėlė, incavį prisviliojo, bernelis mergužėlė, incavį prisviliojo. Dar kartelį labai dėkojame ir paplojame mūsų svečiams. Ačiū labai jums. Naują laišką mums atvežė Pažerų folkloro ansamblis. Pažerai. Pažerai. Ateikite pas mus į sceną. Skribelaitė nemadinga. Ah, kokia aš nelaiminga. Būčiau aš iš Pažerų, tai nešiočiau tokias skribelaitės. Rimuot man nesigauna taip gerai kaip jum. Jūsų, kaip matau, rankose muzikinis bus Ne, laiškas. aš pasakysiu, žinot. Mintinai išmokot. Tai, kad ir A, nereikia. kad ir kaime gyvenam, bet vis tiek jau 21 amžius, žinot, technologijos, tai mes elektroninį. Elektroninį. Gerai, lauksim. Parašėm raštu. O apie tos darbus dar norint pratęsti, ką pavasarį daro. Pavasaris, smagu, gerai, viską daro. Meilė,
visur gyvena pavasarį, ir tarp paukščiukų, ir tarp bitelių, ir tarp gyvūnėlių, ir aišku, tarp žmonių. Ir joja kartais būna, kad ir atjoja betelis pas mergelę. O mergelė turi iššluoti kiemelį. O, šluoti kiemelį? Tikrai teisingai. Tai pažiūrai, plojimai! Aš to sesė nesakiau, ar aš žodelių netariau, iššluot kiemelį sumatoj, kad jos dainelis nevilioj, iššluot kiemelį sumatoj, kad jos dainelis nevilioj, atjojo brolis septyni, o jų tarnaičiai devyni, atjos ir šelmis drėgnelis, kėlis iš vados pridarys, atjos ir šelmis drėgnelis, kėlis iš vados pridarys. Pririšo žirgą prie tvoros, prie lelijėlės ir rūtos, papusti žirgas galvelę, išvažiuosiu tvorelę. Papusti žirgas galvelę, išvažiuosiu tvorelę. Oi, bėgau, tekina, pas motinėlę verkdama, oi motinėlę ką daryt, kai tą rūtelę atgaivyt. Oi motinėlę ką daryt, kai tą rūtelę atgaivyt. Palaistyk rūtą vyneliu, o lelijėlę vandeniu, prikis rūtelė iš šaknų, o lelijėlė iš laiškų. Prikis rūtelė iš šaknų, o lelijėlė iš laiškų. Žinote, kai kiemelis iššluotas, tai tada galima ir šokti. Ne tik dainuoti. Taigi kviečiam trumpam šokiui. Bent jau paplokit, jeigu nešokit. Taip jau dabar taip. Tėvelio smuiką atsivežėm. Smuikas augęs. Taip, Vytautas turi birbinę, bet jo birbinė sužaliavo pavasarį, negali groti. O dabar balsius. Tikrai galit pasisukti, kad ir po vieną.
Be lakštutės. Be lakštutės ir be žibutės viskas kartu. Apie lakštutę. Tikrai visi žino. Padėkit vyrai. Kokia lakštutė maža, žydinčių ryšių pavėsį, savo skambiąją dainą, amžiną meilę žadėjo. Savo skambiąją dainą, amžiną meilę žadėjo. Kartą jaunimo būry, aš su kitu pakalbėjau, tu įsižeidęs labai, apsisukai ir nuėjai. Tu įsižeidęs labai, apsisukai ir nuėjai. O dabar skausmingai. Sąžinės tu neturi, širdis tau nėra krūtinė, meilės nevertas esi, jeigu atleisk nemokėjai. Meilės nevertas esi, jeigu atleisk nemokėjai. Bėgau namo bėgina, mėlyna man užšvietė kelią, bet nepraėjo diena, laukiau aš jo prie darželio, bet nepraėjo diena, laukiau aš jo prie darželio. Slogi lakštutė maža, žydinčių ryškių pavėsį, savo skambiąją dainą, amžiną meilę žadėjo. Savo skambiąją dainą, amžiną meilę žadėjo. Kodėl tiek mažai plojimų? Ačiū labai už puikų muzikinį sveikinimą. Jau gavom, L8 atkeliavo jūsų laiškas, jau superinis. Paskui atspausdinsim gale renginio, pakabinsim, nes laiškai šifruojasi labai greitai. Kai tokios gražios dainas, tokia nuotaikinga muzika ir tokie nuostabus žiūrovai, publika, visi kaip šeima susirinkę čia sėdim, linguojam, dainuojam, grojam, to ir reikės pradėti, ne? Šoksim šiandien? Naują laišką mums atneš svečiai iš visai netolimo Kauno Šilainių bendruomenės centro, folkloro ansamblis Slaunos su škarpetkutėm. Toks pats įdomiausias pavadinimas, sakykime, taip? Labai originalus. Ne, jau damos tai pasipuošė. Jūs žiūri, taip, tikrai, jūsų žiūri laiškai irgi elektroniniai, taip? Elektroninis laiškas. Pasakysit. Duoti jums mikrofoną, ar taip garsiai jūsų... Kai atidarysit gerklę, tai toj čia ir padainuosit, ir peršoksit. Gerai, tai prašau. Slaunos su škarpetkutėm, žodis jums. Sveiki, mėly ponai ir ponios. Sveikas pavasaris, sveika meilė. O mes pavasariui laišką parašėm dainomis ir nebijom, kad išskaus tą laišką.
žibuoklėm pražydę. Šilelio, Ne ta daina. Visur jau žibučių pulkai, miškuose pašlaikėm pražydo. Mergaitė jas mėgo labai, o labai, ir plaukų žibutėm dabino. Mergaitė jas mėgo labai, o labai, ir plaukų žibutėm dabino. Kartą susitarė jie, naktį praleisti valtelėje. Niekas nematė tada, o tada, kaip jis ją aistringai bučiavo. Niekas nematė tada, o tada, kaip jis ją aistringai bučiavo. Jis ją aistringai bučiavo, o jį visą laiką tylėjo. Bangos nuždažė rausvai, o rausvai, nes jis jos visai nemylėjo. Bangos nuždažė rausvai, o rausvai, nes jis jos visai nemylėjo. Rytą atėję žvejai, jos kūną atrado krantinėje. Akis atvertos plačiai, o plačiai, o durkla žėrėjo krūtinėje. Akis atvertos plačiai, o plačiai, o durkla žėrėjo krūtinėje. O jūs žvejeliai, žvejai, ko stovit, ko laukiat, ko žiūrite, meskit į upę giliai, o giliai, te plaukia į tolimą jūrą. Meskit į upę giliai, o giliai, te plaukia į tolimą jūrą. Moralas. Nereikia taip greitai pamilt, nereikia bent teismo kentėti, nereikia taip greit nusivilt, nusivilt, širdies nepriversi mylėti. Nereikia taip greit nusivilt, nusivilt, širdies nepriversi mylėti. Pone Germinija, jūs vis apie meilę dainuojate, o jūs pati antrą pusę turite? Kaip tai? Aš nuo pat gimimo visa sveika. Štai viena pusė, o štai ir antra pusė. Viskas su manim tvarkoja, galim dainuoti toliau. Turinta suvėlavęs pavasaris, užklydai mes abu nelaisvi, vilgos skruostus nuriedančios ašaros, kad užlietų tą liepsną širdį. Vilgos skruostus nuriedančios ašaros, kad užlietų tą liepsną širdį. Nei draudimų, nei tolių nebijanti, abejinga, kur čia yra akla, tarsi fakelas kaitriai liepsnojanti, tyro jausmo galinga jėga. Tarsi fakelas kaitriai liepsnojanti, tyro jausmo galinga jėga. Tu ne mano, ne
širdį. Lyg dar Išsiskyrė keliai, gal ir mes išsiskirsim, ir mūsų meilė dingo paslapčia. Mačiau, kaip žaidė mudviejų širdys, viskas pradingo lyg migla. Mačiau, kaip žaidė mudviejų širdys, viskas pradingo lyg migla. Žiūriu į veidą tau, matau tavo žvilgsnį, tavo akyse gauja aš matau. Rašau aš laišką tau, rašau aš atvirą, apie nepabaigtą gyvent romaną. Rašau aš laišką tau, rašau aš atvirą, apie nepabaigtą gyvent romaną. Na, tarp sudie, aš tavęs neliūdėsiu, bet nežinojau, kad bus taip skaudu. Praeis žiemužė, ateis pavasaris ir viskas eis sena vaga. Praeis žiemužė, ateis pavasaris ir viskas eis sena vaga. Na, tarp sudie, aš tavęs neliūdėsiu, sužeistai širdžiai niekas nesvarbu. Tokių kaip tu aš rasiu daugel, tokių kaip aš nerasi tu. Tokių kaip tu aš rasiu daugel, tokių kaip aš. Puikiai, damos. Galbūt kuri nors viena man atskleis vis dėlto, ką reiškia, taip, aš vis tiek nepatyręs toksai, nežinau tos tarmiškos kalbos. Tai slaunos su škarpetkutėm. Kas tai yra? Tokios kaip aš, slaunos. Slaunos? Leiskite pademonstruoti. Va šitos reiškia, ne, tokios? Aš irgi tokių noriu. Koinaitės tokios su škarpetkutėm. Va, galvoju, kaip apibūdint. Va, tikrai, su škarpetkutėm. Tikrai. Taip, aš žinok, iššifravau paskutinį laišką beveik. Sunkiai, bet kelis žodžius tik tai. Tikrai? Žinai, į pabaigą mūsų tą šventę, laiškų nebedaug čia liko tų, nes kiti sveiki buvo, kiti pakeisti. Mums šiuolaikiškai ir tuo pačiu šiek tiek senoviškai, aš manau, padainos kolektyvas, kuris užbaigs šią mūsų muzikinę šventę. Ir tai yra Kulautuvos vyrų vokalinis ansamblis Šilokas. Padarykite jiems plojimo. Žinau, kad jų laiškas taip pat muzikinis, tai... Ne, man atrodo, aš matau, žinok, ne muzikinį. Tai čia tas laiškas muzikinis, ar skaitysit? Ne, paskaitysit? Oha, tai... Giedrius įjungs tave, galima. Tas laiškas tikrai pavasarį. Ir dar plius jisai su natomis. Gerai. Ir skaitysim visi kartu. Gerai, taip prašau. O kadangi praeitą kartą tikrai jums atsitiko nelaimė, tai mes pasistengėm ir tą popierių jau tokį, kad jis joks skalbimas nepalies. Įlaminuotas. Ačiū labai. Aš einu pakabinsiu, kad visi matytume ir galėtume pasigrožėti.
jam gailų skambesį. Nuo pavasario žiedų apsvaigau aš lyg nuo vyno, aš einu ir svajone aš gyvenu, pamažu ant dažų, saulės spindulių žeria, aš laimingas einu, širdį pavasarį nešu. Galima paploti, norėjai. Tu eini kartu šalia, neskubėki pasvajoti, apsidžiaugki vilnele, ir liepo eisena žalia, pamažu ant dažų, saulės spindulių žeria, aš laimingas einu, širdį pavasarį nešu. Pabučiuosiu būtinai, jeigu bučinį grąžinsi, jei bučiuoti nevalia, pamosi gražų šakelę, pamažu ant dažų, saulės spindulių žeria, aš laimingas einu, širdį pavasarį nešu. Pamažu ant dažų, saulės spindulių žeria, aš laimingas einu, širdį pavasarį nešu, širdį pavasarį nešu. Mergaitė po pievą, rinko į lauko gėlę, trynė ramunių vainiką, dainavo linksmas dainas. Sustoki, mergaitė, palauki, leiski pažvelgti tave, kad nuostabiai mėlynos akys vaidentųsi man ir sapne. Sustoki, mergaitė, palauki, leiski pažvelgti tave, kad nuostabiai mėlynos akys vaidentųsi man ir sapne. Bet greitai mergaitė nubėgo, ištarus man tu juokdarys, o nuostabiai mėlynos akys svajonėse mano palik. Sustoki, mergaitė, palauki, leiski pažvelgti tave, kad nuostabiai mėlynos akys vaidentųsi man ir sapne. Sustoki, mergaitė, palauki, leiski pažvelgti tave, kad nuostabiai mėlynos akys vaidentųsi man ir sapne. Pavasarį žydint žibutė, vėliai menutas akis, vėliai tas jų mėlynumas sapnuojasi man aktyviai. Mergaitė, mieloji mergaitė, kurgi dabar tu esi, nors mūsų keliai išsiskyrė, lygai man svajonė šviesi. Mergaitė, mieloji mergaitė, kurgi dabar tu esi, nors
mūsų keliai išsiskyrė, likai man svajonė šviesi, likai man svajonė šviesi, likai man svajonė šviesi. Kadangi pirmas buvo daina, tai buvo kaip sveikinimas pavasarį, tai nesiskaito, tai mes dar vieną. Kadangi visi moteristai. Gerai, labai. Šitą nei. Elektroninis matas. Aš dar prisimenu taku, per vasarojų per lauku, kai buvau jaunas bernelis, kaip žvelgėlis aš mergužėlę kalbinau, meiliais žodeliais lavinau, ir su vadėlėm ten jau, tik kai vestuvių bijojau, aš mergužėlę kalbinau. Žodelis lavinau, esu matėlė ten jojau, tik tai vestuvių bijojau. Nenupirkau vežėdėlių, tačiau vis tiek nesigailiu, kai kitas jai pasipiešo, mane visai užliešo, buvo mano taka kita, kaip lelijėlė, kaip ruda, jinai labai man patiko, bet neturėjo skatiko, buvo mano taka kita, kaip lelijėlė, kaip ruda. Jinai labai man patiko, bet neturėjo skatiko. Susitikau aš su trečia, jau turėjusi pačias, bet aš protingai sau tariau, kad be pačios urkas geriau senų takelių neliko, visa galva man nupliko, 16 pradėjau, tik tai vestuvių dar bijau, senų takelių neliko, visa galva man nupliko, 16 pradėjau. Vestuvių dar bijau. Dar paplojam nuostabiem vyrą. Paplojam. Ačiū, vyrai. Žaidėm triukšmingai. Va, sektuką atidavė vyrai, viskas sąžiningi, kad prisekt laišką galėtume, bet tu prisegiai su savais, ne? Taip. Su savais, aš dabar. Bet galim ir šitą. Priseksiu aš ir manau, kad našloko. kitais metais dar turėsim daug laiškų. Vietos liko. Šiais metais tai jau visus sukabinom. Nebegrįšiu po stalkėse. Na, aš negarantuoju, kad aš šitos labai saugios vietos nesugalvosiu. Aš labai kūrybinga namuose būsiu. Svarbiau būti kūrybingam, negu atsargiam ir paskui kažkur papirkti. Aš tikrai pasižadu šį kartą su šiometiniais laiškais būsiu labai atsargi. Vyrai laminavo? Taip, tikrai. O man pabandyti skalt? Parašysim laišką pakabinti. Gerai. Sulavinuota ar negerai? Dainos sudainuotos, laiškai sukabinti. Nėra vietos, kai turi tokių gražių ir smagių draugų. Taip. Nes vaikai švilpinai karatus atėjaitų ir mūsų visa šventė, kaip sakoma. Tapo šventiškesnė? Ypatingai. Taip, tai užbaigti mūsų oficialią dalį, nes po oficialios visi liksim čia pakaroti iki ryto, bet užbaigti oficialią dalį aš noriu pakviesti idėjos autorę, iniciatorę pavasario laiškų. Nuo pat pirmojo pavasario laiškų koncerto iki šiometinio visada ranką ant vietės uždeda ir nuo jos viskas prasideda, tai yra Iveta. Ir bendruomenės pirmininkė Kristina, prašau, ateikit, žinau, kad jūs turite galvoje ir ėjimų, ir dovanų, tai šventiškai užbaigite įvertinti iš mūsų tą dalelę, mes jau paskui žiūrėsim, ką galime jums padėti.
koncertas baigėsi, jau visiems aišku. Tačiau aš prieš minutę elektroniniu paštu gavau, nereklaminį, bet kaip buvo aišku. Pavasaris dėkoja, kad pabuvote, dainavote kartu, kad negalėjote plojimų iš 6-dieninių valandų. Pavasaris reiškia manęs paprašė muzikiniams kolektyvams dainuoti. Kad kiekvienam asmeniškai nesikartoti, visiems dėkoja už skambias melodijas, dainas, jis klausėsi ir rašo. Buvo nuostabu, pataikė į natas. Dar atsiprašo, kad negali jums įteikti premijinės padėkos, mat teisinas negavęs dar algos. O mūsų prašo perduoti jums po simbolinį maišiuką. Jame yra saldžių ir kiek svaiginančių kelų, bei tikisi po metų susitikti ir padainuoti dar daugiau pavasario dainų. Mes tikrai labai palaikome pavasario idėją, tikimės tikrai susitikti dar kitais metais, o šiandieną tikrai atiduodame tas pavasario lauktuves paruoštas ir kviečiame Babtų kultūros centro Medžiogalos laisvalaikio salės folkloro ansamblio Griežlė vadovą Andrių Barkų. Dėkojame labai seniems draugams, visada atvyksta, kai tik tai pakviečiame ir tikimės kitais metais taip pat su jumis susitikti. Džiaugiamės, kad šį kartą pirmą kartą scenoje, bent jau kiek aš žinau, pasirodė Pažirų folkloro ansamblis, jų vadovė Loreta Vaičienė. Dėkojame Kauno Šilainių bendruomenės centro folkloro ansamblis Launo su Starbetkutėm ir jų vadovė Herminijai Voketaitei. Visada smagu sulaukti Kulautuvos vyrų ansamblio Žilokas ir jų vadovas Donatas Šiaudys. Tai vėliau kolektyvos ne kolektyvos, kuris, kaip aš sakau, nepriėmė, visi kolektyvai pasirodė vienas. Dėkojame Jonui Tikšai. Jam netinkas, ar jis nori tik tai vienas. Iš vieno geriausio dalinasi. Mūsų renginys tikrai būtų neįvykęs be nuostabių mūsų vedėjų, tai Gabijos ir Martyno, ačiū jums labai. Kodėl neleidot mums įveikinėti padėkų? Ačiū jums. Žinau, kad dar likę irgi kelių. Sakyk. Tikrai nuostabi idėja kilusi vietai. Pirmas atsimenu, kai buvo toks labai mąstėm, kaip čia jisai bus. Atsimenu, kad dalyvavau ir kad čia kažkaip kaip konkursą, kaip... Ir tas gimė tas laiškai pavasarį, jie taip ištobulėjo. Aišku, keičiam dienas, keičiam datas, bet kadangi dar prieš kelias dienas Rokiškio rajone tikrai buvo sniego, Martynas paliudys, tai tikrai laiškai pavasarį dar ne per vėlu. Ačiū jums visiems ir ačiū labai vietai už idėją. Kaip sakiau, mes turim dar daug kelytę. Ai, dar, gerai. Aišku, kaip šitas renginys be mūsų garso ir be nuolatinio mūsų Giedriaus. Ačiū Giedriau, tikrai už skirtą laiką. Dar yra gėlių, kurios yra skirtos bendruomenės pirmininkei Kristinai. Ačiū, bendruomenės labai už šią renginį. Ačiū tikrai visiems ir iki kitų susitikimų. Šiandien nepabėgam, bet kitais metais vėl galvojam, kokią laišką rašysim, kokią mailėm elektroniniam. Gal dar bus kokias išmanesnės arba grįšim prie balandžių, nesvarbu, bet laiškai bus. Ačiū jums. Svarbiausia, kad būtų laiškai, kad būtų pavasaris ir kad būtumėt jūs. Dabar baigėme oficialią dalį. Padainuot, Martyna. Neoficialią dalį gal. Dabar eisime tvarkytis ir visų paprašysiu, taip ūkiškai, kaip draugai, draugams, atsistoti kėdės į šonus, įskleisti stalus, tada karšti, bulvės, karštos bulvės bus patiektos ant stalų, visi nieks nepabėga, vaišinsimės, vakarosim ir švęsim pavasarį. Anyta einam su manim pašau.